Sveiki, draugai! Čia ir vėl aš, Grafas ir laidelė važiuojam! Tie, kas žino, prisiminkit, o kas pirmą kartą mato, susipažinkim. Tai štai kaip kilo grupės pavadinimas Išjunk šviesą. Vis dėlto šiandien Bžegožas gal ryšys išbėgti į aikštelę? Nu nesąmoningas klausimas, nu. Blemba, kaip šik noriu. Jolė, ar girdi? Haha, Stathamas! Geras. Tai kad ne šita? O tai gal šita? Nes aš taip išmokiau. Na tai ką, važiuoja! Neįsivaizduoju, nuo ko kito galėtume pradėti laidą, jeigu ne nuo katinų. Standartinė situacija. Namų vierchas ant spintutės, o namų duchas spintutėj. Kaip kalėjime, taip ir tikrame gyvenime. Nepastovėsi už save, nespėsi muilo nuo žemės rinkti. Oba! Įdomu, ką šitų katinų galvose sukasi. Rainiau. Ką čia darot? Ką čia filmuojat? Rainiau. Rainiau, blėt! O davai pabandom įsivaizduoti, apie ką mąsto kiti gyvūnai. Brisius jiems pats geriausias, matai, Brisius tą, Brisius aną, Brisius pagaliuką atneša, namus saugo, o aš jau tipo tik nesąmonės visą dieną darau, ne? Apči! Apči! Kurva. Ateik čia, Kalė! Kas tavo tėtušis? Ateik čia, sakau, aš tave dabar ir čia, ir čia, ir tu. Skauda, ne? Skauda! Kentėk, blia, kentėk, Kalė! Kas čia yra? Apči! Ir vėl man nori riešutuką duot. O, kaip noriu Jėzus Marija riešutuką. Lėgi gal? Čiu! Vася, klausyk, ateik čia, pats ateisiu. Vasa, klausyk, ne tu, blėt, iš šalituo mano sėklos nupizdinai, a? Man, blėt, sakė, kad tu. Į akis žiūrim. Vasa, blėt, į akis žiūrim, kai su tavim vyresni kalba. Na viskas, užteks interpretacijų, iki pasimatymo kitą kartą. Čiu!